vienu pirštu nuo Vytautą. Apskritai tokia yra savotiška kliūtis žaidėjui ir Evaldas Žabas. Taip yra buvę Panevėžio Lietkabelis, antrasis komandos įžaidėjas, kas įžaidinės kamuolį, tiksliau galbūt taip suformulavau klausimą, ir Ramūnas Svirkas sakė, kad Erikas Launa, bet vis tiek jam vieno žvaigždžių komandos atakai. Steponas Bebrauskas, Šitas Lipkevičius, Delinikaitis ir Ivanauskas. Žiūrėjau ir žaibo vyksta įveikti varžovų gynybą. Gali būti kitaip. Perimtas kamuolys. Vyganis Vitkevičius bėga į priekį. 2 taškai iš po krepšio. Ir po kamuolį Sauliui Kriviečiui Derikas Lau, Evaldas Žavas. 2 taškai iš po krepšio. Iki to Balošovas. Oho. Pasinaudoja rezultatyvių perdavimų. Ir tiesiog jūrnyje. Iki trečiojo kelnio pabaigos Lisevičius Balošovui. Ačiū krepšį. Antrosios rungtynių pusės metu perima kamuolį Liliukkevičius, bėga kartu su Delinikaičiu į priekį. Puiku. 2 prieš 1 puikiai. Rydžas Vyganis Vitkevičius žalgirio paskampas renka po 70 taško baliga. Krauna kamuolį į krepšį. Buvo fenomenalų pasirodymų šiame sezone atlikęs. Šis po 12,80 taško pelno Lietuvos krepšinio. Perdavimas po krepšiu, 2 taškai, kurios pelno Artūras Valiukevičius. Geros rungtynės, intensyvios ir šiandien Vytautą ačiū už tą kovą ir prakaitą, kurį šiandien šeimininkai